Pagaliau prisiruošiau, pagramdėliau vėl šitą bloką, nu tiksliau jau baigti nugramdė, nes šiandien daug jau likę buvo, tų dažų žodžių visokių. Na ir tada reikia dar apiplauti, nes šiek tiek matosi riebalinių tokių dėmių dar likę tepalų. Reiks apiplauti ir merkti į tą būnelę su tuo visu rustiku brudu. Pabuvus progresas, su kercheriu nuliejom, tiesiog nupurškėm taip jau. Ir čia jau matom gan nemažai pliko metalo, tai ką, pamerksim, per naktį dar pabus. Dar ką galiu pasakyti apie šitą rustiko marmalą. Tai kad vienas dalykas, jisai bent iš kvapų, tai labai actą primena. Kitas dalykas, kad jisai man supilo gilzės. Nežinau, na, gal ir nesupilo visai man jų, bet smėtame, kad reikia jas vėl honinguoti, nes čia pasidarė kaip švitrinis tas paviršius. Nugraužė ir čia net matosi ties, kur susijungia dabar gilzės su bloku. Smėtame, reiks vėl prahoninguoti ir naimt viršų. Toliau čia surūdimta irgi nesuprasi, vienur jisai gerai naimė, kitur nenaimė, paliko gabalus ten, kur buvo didesni gabaliukai, kažkokį tai niekur nepadarė. Realiai tai labai panašu į actą. Tai net nežinau, čia greičiausiai yra giminingas reikalas, tik tai kad kaina užkelta belekie kartų. Tokį bent jau susidarau aš įspūdį. Tai žodžiu, dabar reiks nusidažyti, šitas rūdis dar apsišveist ir vežt, kad vėl nuimtų bloką ir prahoninguotų.